outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Dar normaliai su jums nepasisveikinau. Tai labas, aš esu Gabrielė ir filmuoju video aš. Jau porą metų žodžiu. Tai pasiekit mane, jeigu norit daugiau video pamatyti su manim susijusi. Ir jeigu patiks šitas video, palaikinkit. Aš sėdžiu dabar Rygos oro uoste ir laukiu lėktuvo. Ir skrisim į Angliją pas mano brolio ir šeimą brolio. Tai mes vis jau nežinau, kelintus metus skrendam. Visa šeima pas brolį švesti Kalėdų, naujųjų ir čia yra mūsų tradicija, kurios aš šiais metais labai labai laukiau ir labai džiugiuosi, kad mes ten skrendam. Tai vat, praleiskit šitas Kalėdas kartu su manim, kiek galėsiu pasitengsiu jums pafilmuoti, pakurti video ir panašiai. Tai ačiū, kad žiūrit. Sveikučiai, sveikinu jūs su šventom kūčiom. Šiandien yra kūčios ir aš jau Anglijai, kaip supratot. Vakar labai vėlai grįžom, nusileido lėktuvas, vėlai vėlavo, valandą laiko. Visas skrydis dėl pūgos, tai jau vėlau buvo. Šiandien ruošėmės kūčių stalui. Kaip ir sakiau, norėjau nefilmuoti šitą video, bet labai jūs prašėt, kad nufilmuočiau ir asmeniškai prašėt, kad jums patinka šitie kalėdiniai video. Tai padarysiu tokį, čia nebus kažkoks ilgas vlogas, bet tiesiog kalėdinės dvasios pasidalinsiu, kaip mes švenčiam ir panašiai. Mėgaukit šito video, bus tiesiog toks kalėdiškas. Simple video, manau, ir to per Kalėdas dar pafilmuosiu. Šiandien yra kūčios, plus mano brolio gimtadienis, tai tokia dviguba šventė pas mus namuose visada. Žiūri smagu, žiūri faina, gražus čia euras 14+, tai faina, kad ne minusas, bet vėjas didelis.